Sveiki, esu Elina, dirbu Barboroje kokybės užtikrinimo specialistė. Kokybės ekspertas – tai žmogus, kuris atsako už kokybiškas prekes, kurios atvažiuoja žmonių namus. Kokybės užtikrintojo specialisto diena skirstoma į tris grupes – tai būtų šviežios mėsos, pieno ir žuvies produktai, kuriuose reikia nusižiūrėti galiojimus ir dėžutės, kad būtų nepažeistos, tai bakalėjai ir pramonė – tai suieškuot likučius, ir daržovės, kad būtų kokybiškos ir šiandienos atvežtos. Daugiausia dėmesio skiriu daržovėm, nes jos greičiau sugenda negu bakalėja, mėsa, kiaušiniai ir kiti produktai, bet kiekviena iš šitų produktų grupė važiuoja kiekvieną dieną. Geras kokybės ekspertas – tai ta žmogus, kuris yra sąžiningas ir darbštus. Šiuo metu pastebėjau tendenciją, kad daugiausiai į krepšelius įdedu vaisvandenis, mineralinius vandenis ir ledus. Aš tikrinu daržovės pagal visus nustatytus reikalavimus. Mangai, kyvi, avokadas turi būti šiek tiek kitokį. Žiedinis kopūstas, kaip ir brokoliai, negali būti su rasoja, nes tai gali rodyti, kad prasidėjo pelėsis. Visi kiti daržovės ir vaisiai turi būti neminkšti ir vizualiai gražus.